pardavėm kitokėlį ir nusipirkom lūkštelis numeris 2. Toks pat variklis, toks pat lūkštelis, tik su tiesioginė dujų įranga, kurią reikia tvarkyti. Taip kad šūdo krūva, važiuoklį ne kažką, baubė galia kaip. Variklis gal ir neblogas, tai ir vienintelį paguodą. A, dar salonas gražus, parodysiu kitą dieną, kai bus šviesų. Taigi bandysim pasidaryti mašiną, su kuria galima važiuoti, kaip visada, taip sakant, išorė irgi gaidys, pamatysit. Na ir štai, jūs matote grabų grabą, lūkštelį numeris 2, kaip matote, šiek tiek patobulėjų. Anas išoriškai, man atrodo, dar geriau atrodė negu šitas. Kas po velnių jį dažė, aš nesuprantu. Čia jūs nematot nieko, bet smėna gerai, va, pavyzdžiui, šitos dulkės. Na, bet čia yra iš tikrųjų palyginus vanduo. Na, čia, pavyzdžiui, maskavimo, kyla įtarimas, ar nedažyta. Čia truputį vėl apdažyta, na, žodžiu, taip ne visiškai profesionaliai, sakyčiau, yra dažyta. Tai yra, aš tikrųjų, žiauru. Žiūrėkit, koks perėjimas. Niekas nesupras, kad yra dažyta mašina. Kas čia gumos išluptus, nudažyta į belę paukštį. Žodžiu, kaip ši čia reikėjo sulaužyti stogų, nesuprantu. Turbūt nuimta, užšoku, oi, netyčia, nu ir tada, ai, paliksim, bus gerai. Tada čia visų kaip buperiai, nu čia žiauru viskas, žiauru. Čia nesuprasi, kaip sugebėjau išlaužti. Čia laikus šitas kampas ant makrofleksų ir šiaip pusė mašinos ant makrofleksų. Šitie slenkščiai visi jie yra iš stiklo audinio padaryti. Kur čia buvo skylė, va. Štai, stiklo audinys. Salonas. Sėdynės priekinės geros, galiniai būtų gera. Bet tik tai tokia biškė apskrepliuota ir nieko ten gero. Stogas. Vėl čia linksmybė kažkokia, nu gerai, čia prikliuosiu su lievais klėjais ir nebus taip baisu. Čia šitos, aišku, šūnai šėje grynas likęs, čia kaip ir lūkštelių. Kapoto atidarymas nutrūkęs. Kas čia dar? O, ar begas vienas yra? Nu, čia žodžiu, kur pažiūrėsi, ten gaidys. Priekį nerandu, kur pakelt, nes puslenkščiais visi, kaip sakiau, yra iš stiklo audinių. O kur daugiau kelt, už traversų neišeina, nes nepakešiu domkratų, nes jisai suknistai yra žemintas. Tai čia labai šustrai. Ir man atrodo, nelygiai su žemine, nes lyg tai kreivokai stovi kažkaip jis man. Bet kau skirtumas. Galinę važiuoklę tikrinau, tai dar pusė velnių. Kaip ir viskas stovi standžiai, ten savim blokai, šarnyrai nepabėgę, bent jau stipriai, nes, nu, su ranka žodžiu, klibėjimų jokių neradau. Priekį kažkas tikrai bus, nes kartais, kai pradeda baladut per vairą, tai ką te važiuoji? Kai pradeda baladut per vairą, tai nesuprasi, kas darus, iš kur kaip. Taip, dabar su dujum grybą užkiškas reikalas. Vienas dalykas, kas galbūt išgelbės. Žodžiu, dabar šiek tiek įpyliau dujų ir vis tiek neperjungia. Perjungia, tada būna ir vėl ant benzo iš naujo. Tai va, gyva, matau čia du laidukus. Taigi ir man labai didelis įtarimas, kad čia bus dujų laidukai. Čia atėjus karstas ant kokio bordiūro, tada išūdas kokius įlėkį ir nutraukia tuos laidukus. Tai gali būt, kad negauno paprasčiausiai ten kažko tai dujos. Taigi pabandysim užsivaryti ant duobės ir pabandysim pajungti. Na ir visokį kitą šūdą. Gazo pedalas irgi topinis. Va. Topinis, nu kitaip nepasakysiu. Toliau prasideda linksmybė su variklinė puse. Pats variklis gal ir neblogas, bet starteris, tai tikrai garsų daug skleidžia. Išmetimas, nežinau ar keuras, ar čia jisai toks yra, tikiuosi keuras. Taip jis keuras, nes užkimšau ir vis tiek tas pats. Gerai, tada reiškia reiks suvirinti ir tada gal bus viskas normaliai.
išminamas guolis, taip pat ūžia, kiek girdėjau, tik kadangi dabar išmetimas čia baubė, tai nelabai ką suprasi. Na šiaip variklis lyg ir pusė velnio, man atrodo žymiai geresnis nei buvo lukštelio, nes ten tai šiek tiek jau buvo garsiukų tokių daugiau. Kągi matome čia iš priekinės važiuoklės, tai iš karto šitas šarnyras, visiškai jam ragas, šitų šakės, šitas ne visiškai, bet irgi kliba, nu žodžiu. Toliau, kas dar čia yra negerai, kalonėlės laisvumas yra kažkoks tais. Na, bet čia kol kas dar neaišku, čia pirmiausia dar vienas dalykas, kad nėra neveikia vairo stiprintuvas. Čia vas matau yra apsišikaliojas, tai gali būti daug šansų, kad tam sirbliui ragas. Na, to labiau, kad jau be šito vairo stiprintuvo skysčio ilgai važiuota buvo. Vairo traukė dar turbūt. Viena, na bet čia neaišku, reiktų pasikelt mašiną į jūrą. Kągi dar matome, tai kad kaip visos dėžės yra apsišikalioja tepalu, bet man čia visiškai neįdomu. Išmetimas kažkur ten bus gale matyti keuras, žodžiu reiks persivaryti galu ir pasižiūrėti dėl išmetimų. Čia kaip matau lemda keista, ne per seniausiai, neaišku. Kokių čia gerumo dėta, tikiuosi, jinai vis dar gera, nes reikia ir dujų įrangą jos. Visa kita turėtų gal gyventi, na, dar stabdžių diskai ten matosi suvalgyti. Čia dar matau, kad likti truputėlį leidžia iš aušinimo radiatoriaus. Lyg ir mačiau, kad jisai buvo klijuotas. Čia kažkaip nematau aplinkui, kad būtų šlapia tik tai šitam pačiu iš to. Tai turbūt keista. Na, bet žodžiu, jeigu vos ten truputį įdrėksta, į mėnesį tapilt pusę litro, tai man tai visiškai irgi neįdomu, kadangi čia netokia mašina, kaip ir visos mano tos grabinos, tai kad čia super grabina tokia, jau gal reiktų sakyti, kaip ir nebūtų keistas dirželis matyt, kad buvo trūkęs jau. Na gerai, reik varyt galu ir suvirintą išmetimą, tikiuosi pavyks ten jį suvirinti. Nagi, pažiūrėkim į išmetimo bakelį. Čia labai įdomi skardų kolekcija. Šita tai čia turėtų būti nuo karščio apsaugot, kuri čia kabu. Toliau dabar turim šitą skardą, kuri, nežinau, čia tipo bakelių lopas. Kas čia per šūdas? Smėtame, kad va, koks mūsų bakelis. Toks lengvai prarūdėjęs. Ne prarūdėjęs, o prasprogęs. Aš net neįsivaizduoju, kas čia turėjo vykti tam bakelį, kad taip praplyš čia. Specialiai čia praplyštas jisai. Vėl nežinau, bet reikia naujo bakelių. Žinia yra gera, kad pajungus tuos laidukus dujos veikia. O bloga žinia tai, kad vienas cilindras neveikia. Tik aš padariau, vienas čia buvo dar laisvas paukštukas. Tai paėmiau ir perkišau, perjungiau ant šitų. Ir pažiūrėsim dabar ar dirba. Jeigu dabar dirbs, tai tada labai gerai. Reiškia, kad reiks mum dujų kumpų, kuris kainuoja labai brangiai. Taigi pabandykime. Taip, dirba ant benzo. Perjungiam dujas. Taip, dirba ant dujų. Takši purkštukai. Na ir pažiūrim, anksčiau šitą ištraukdavau ir jokio skirtumo nebūdavo dabar. O dabar yra skirtumas. Tai ką reiškia, tai kad mes sutvarkim dujas, valiu. Dabar tik reiks pralėkti, pažiūrėti kaip traukia. Bet dar vienas dalykas, kas man šiek tiek yra neramu. Tai šitie senų purkštukų yra paėmimas, jau padavimas, žymiai didesnis, o šitų purkštukų žymiai mažesnė, tas skilutė ir žymiai mažiau dujų padoda, reiškia. Taigi gali būt, kad per mažai dujų paduos.
Na, bet pralėksim ir viską pamatysim. Gal čia jau per akis yra ir viskas yra gerai. Tai va, kabantys laidai jau nebe kabantys laidai. Padariau, sakyčiau, labai kokybiškai. O dabar suvirinkim, na, pabandykim suvirinti šitą bakelį išmetimų. Gausis mėšlas, bet galbūt geriau negu toks sprogęs mėšlas. Taigi, va, štai pradėjau virinti, aš šiek tiek buvau suspaudęs per vidurį, nes, kaip matyt, buvau įsiskėtę belekai. Ir šičia šiek tiek jau virinau, na, čia stebuklų tikrai nereikia. Kokio čia stebuklų iš toko šūdo čia. Vienu žodžiu, va, suvirinsim tą siūlę, čia reiks dėti kažkokius lopukus. Ir turėtų vis tiek jau taip neblerb belekai. O jeigu blerbs, tai reiks kitą bakelį uždėti, nors anksčiau vėliau ar taip reiks jį uždėti kitą. Dabar jūs man pasakykit vieną dalyką. Ar pas visus yra tokio vat peckeliški sujungimai? Tas, kad turi mašiną, įsitraukit magą ir pažiūrėkit. Jeigu taip, tai greit susitvarko. Nes jau užkniso, kiek perko mašinų, pas visus blemba būna kažkokios nesąmonys. Suvyniota, nedavyniota, nutrūkia kažkokios pievus blemba. Tai ir vėl mes matome mano lukštelį numeris 2. Ir šiek tiek jau yra naujienų, pavyzdžiui, bagažinį atsidaro ir laikosi amortikai. Taigi tuos amortikus, štai čia senos va yra, kurie jau ne kažką. Čia turbūt ne tie, kažkas čia. Nu va, žodžiu, va, tai va. Ir jie visai nešoka, žodžiu, parė. Toliau lampų dangtelis nusipirkom, nes nei vieno nebuvo. Gazų pedalą, nes nuo šitos vietos buvo atplyšęs. Stabdžių diskus, kurių dar neuždėjom, tik tai nutekinom štai kokius gražus. Ir termomuo visą paėmiau su sparnuote, kuri buvo viena pas mėnų lūžus, tik tai yra dar nepakeičiau štai čia. Numerių apšėtimo štai juostelį, sidabrinį, kurios dar neuždėjau. Na, dar kapoto amortikus, beje, važiuoklę priekinę tvarkiau. Štai kapotas irgi atsidaro, kuo puikiausiai pakyla ir laikos, jeigu tu sako, kad revoliucija. Taigi priekį mes važiuokliai pakeitėm vairo traukės su vairo traukių angaliais, vidurinius, tikliau vidinius šarnyrus šakių ir padarėm ratų suvedimą. Dar reikės priekinių ir galinių kaladėlių, tuo pačiu sudėsiu priekinius diskus ir galinius diskus dar nutekinsiu. Ir dar turime slenkščius, kurie uždengs šias labai gražias vietas. Kad ir kokios jos būtų gražios, bet jie sudengs. Štai slenkščiai yra ten, pastatyti, truputį matosi. Nudažysim tos slenkščius greičiausiai sidabrinę spalvą, kadangi yra juostelė sidabrinė ir lieti ratai sidabrinė. Eiktų savo, Lukai, tu genijus. Taip, aš genijus. Ir padarysim tokį vat įdomų spalvų kontrastą. Galbūt netgi šitas juostelės reiks sidabrinę spalvą nudažyti. O gal ir ne. Ir žodžiu, kažkas tai iš to kažkoks šuje išeit. Na štai, pakeitėm pedalą. Ir dar suregaliavom, taip sakant, to get full power. Tai jau koks šitas buvo suregaliavimas. Taigi yra su šiuo varžtu, į kurį atsirėmė gazo pedalas. Ir su trosu įtempimu, kuris čia va matosi, kad jisai nekliba. Įtempimas yra šičia, va, su šitu labai lengvai sasukė. Taigi, žodžiu, pirmiausia, sureguliuoja taip, kad trosas neklibėtų. Gal net vos klibėtų, bet tik, aišku, netemptų sklendys. Pirmiausia, taip padarai. O antras žingsnis yra tą varžtą. Tarkim, paliekit taip kaip yra originalą, nuspaudyk į galų pedalą, įrėmi ką nors, kad būtų nuspausta. Tada grįžti prie sklendės ir žiūri, ar jinai yra atsidarius iki galo su pirštu, tu ją kai spaudė, ar visiškai nėra kur spausti. Ar jeigu dar yra va, koks nors toks spaudimas, va, laisvas. Tai reiškia, kad reikia tą varžtą įsukti šiek tiek. Tik reikia ne per daug įsukti, nes jei per daug įsuksi, tada nuo gazo spaudimo netyčia iki galo nuspaudęs nutrauksi trosą. Taip, kad tai padaryt, kad iki galo nuspaudus pedalą, iki galo ir būtų atsidarę, bet ir kartu atsirėmę į tą varžtą. Taigi aš taip dabar suruguliau ir varau pralyg, pažiūrėsiu, a geriau traukia. Ir štai tuos pajamintus slenkščius perputėm sidabrinę spalvą pačiais pigiausiais dažais, kurie vadinasi lietų ratų dažai ar kažkas panašau. Žodžiu, čia yra šūdų šūdas, jie net nesilakuoja. Na, gali užlakuot, bet gaunasi grynas mėšlas. Taip kad, vat, dažau tuos slenkščius, dar šitą taip pat irgi nudažiau. Ir bus labai
keistas akcentas, nu panašiai va kaip šita dėžiai ir tas, tai jūs delio. Gal ir visai dera, nežinau, iš lempus tą stabrinę sugalvojau. Pažiūrėsim, kaip ten atrodys, kaip bus uždėta. Tabdžių kaladėlis priekinis ir galinis. Pakeičiau termomovą. Nusia ten sunaužus sesparnuotę ir šiaip kažkokia tai jau manai tokia įdomi. Vienoje vietoje kabino, kitoje nekabino. Na žodžiu, dar toks vienas triukas, kurį visi žino, kaip atsukti termomovą. Tai va žodžiu, užsidedi raktą. Tuo jau sudėsim. Na, užsidedi raktą. Ir pirmiausias dalykas tai, kad sukas sriegis čia yra priešingos krypties. Taip, taigi atsisuka į tą pusę, kaip normaliai užsisuk. Tai reiškia, kad raktas stumsi šitaip, kad atsisuktų. Pasiėmė tada plaktuką ir užsimoja skali. Stipriau, kai taip jau. Na, čia priklauso už kelintų kartų vis stipriau ir stipriau, jeigu neatsisuka. Paskui tik paukštą atsisuka ir tada sukant savo šitą sparnelį, atsisuka visas rėgis, nukrenta tą sparnuotį ir jau ten daryka nurikeis, kad lelelelė. Taip, turim paruoštą paviršių klijavimų įslenkščių. Pakeitėm stabdžių kaladėlės ir diskus nutekinom galinius, sudėjom tos priekį irgi naujus. Pakeitėm starterį, nu ir užsiknisom su to starteriu ir tada pradėjau lyti. Jūs tik pažiūrėkit, pasigaminau naminį laikiklį ant galvos kameros, tiksliau kamerą, na, žodžiu, čia nesąmonį kažkokia tai. Tai pažiūrėsim, kas iš to išeis. Taip, kaip matau, biškį man čia dreba tas reikalas. Ir šiaip aš nelabai per jį matau. Tai, kad čia bus grynas mėšlas.
That was fun. Doesn't it? Ką jūs čia matot? O čia panašiai kaip su Oculus Rift. Jeigu žinom, kas tas yra, nes... Žodžiu. Gerai, pralikėjom su lūkšteliu numeris 2. Kaip čia temperatūros, viskas čia normaliai. Linksma, tai galėtų būti blokuotas redaktorius, nes nežinau ar pastebėjot, bet kai užmetė, tai vienu momentu pyst ir išties, nu tai labai užknisa.